Sveiki, gyvi, sakome jums gegužės 8-ąją, kaip įprastai verskime spaudos puslapius, o vėliau prisiminsime šios dienos istorinius ypatumus. Europoje tiek vakaruose, tiek rytuose keičiasi šalių vadovai. Vakar prisiekė Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas, vakar sveikinimus priiminėjo išrinktasis Prancūzijos vadovas François Hollande'as. Jis valstybės vairą perims po savaitės gegužės 15-ąją. Hollande'o išrinkimas gali turėti rimtų pasekmių visai Europai. Kaip šie vadovų pasikeitimai atsilieps Lietuvai ir visai Europai, Respublika klausė ir Seimo narių, ir politikos žinovų. Lietuvos rytas rašo, jog gavusi pažadą, kad susitiks su kalinama ir sergančia buvusia Ukrainos premjere Julija Tymošenko, prezidentė Dalia Grybauskaitė nutarė vykti į viršūnių susitikimą Jaltoje. Prezidentė leido suprasti, kad minėtas Ukrainos prezidento Viktoro Janukovyčiaus pažadas ir nulėmė tai, kad ji vyks į šioje šalyje rengiamą viršūnių susitikimą, nors šį renginį dėl žmogaus teisių pažeidimų Ukrainoje boikotuoja daug Europos šalių vadovų. Lietuvos žiniose naujienos iš užsienio. Šveicarijos vyriausybė paskelbė savo energetikos plėtojimo planą. Iki 2050 metų ne tik atsisakyti branduolinės energijos, bet ir sumažinti visų energijos rūšių sąnaudas. Tai skelbia naujienų agentūra Swissinfo. Vienas iš pasiūlymų – statyti kombinuoto ciklo dujų jėgainę, bet jos neužtektų visam krašto elektros energijos poreikiui patenkinti. Apie tai plačiau rašinė be branduolinės energijos. Įdomybė iš verslo žinių. Į Vilnių birželį atkeliauja vadinamasis restoranas Danguje – Dinner in the Sky. Jo lankytojų gurmaniškų patiekalų galės paragauti pakibę 50 metrų aukštyje virš Vilniaus senamiesčio. Bijantys aukščio lankytojai užsukti į šį restoraną gal ir nesiryš, mat po tavo kėde nieko nėra tik plytintis miestas, tačiau saugumas garantuojamas. Ir nors kainos čia bus nemažos, viliamasi, kad valgytojų nepritrūks. Praėjusį šeštadienį valstybinių prancūzų kalbos egzaminų prasidėjo pagrindinė 2012 brandos egzaminų sesija. Policijos pareigūnai internete jau tyko bandančių parduoti suklastotas testų užduotis. Tiesa, kol kas tokių gudruolių esą dar nepasitaikė. Šiemet valstybinius egzaminus laikys beveik 44,800 kandidatų. Pernai juos laikysių jų buvo 5,000 daugiau. Apie tai skaitykite Respublikoje. Daugumos Lietuvos gyventojų skonio receptorių būklė yra gera, tačiau silpnėja jų saldaus bei sūraus skonių jutimas. Tai parodė pirmą kartą Lietuvoje vykdytas socialinis eksperimentas – skonio receptorių tyrimas, kurį didžiuosiuose šalies miestuose atliko Lietuvos sveikatos mokslų universiteto atstovai. Esą skonio receptoriai susilpnėja, nes kasdien valgome daug sūraus ir saldaus maisto. Apie šį tyrimą ir jo rezultatus skaitykite Vilniaus dienoje. Juvelyrikos namų premjermeistrai užbaigė kalti žiedus, kuriais pasipuo šių metų LKL čempionai. Finalo serijos iki 3 pergalių laimėtojams atiteks 20 išskirtinio dizaino žiedų komplektas. Iš aukso nukaldinti žiedai, papuošti LKL simbolika, karališkojo mėlynumo emaliu, o rato formos akutė nusakstyta pusbrangiais akmenimis olivinais. Išskirtinė ir žiedo akutės forma žiūrint iš šono jį primena čempionų taurę. Apie tai Lietuvos ryto sporto skiltyje. Gegužės 8-oji visame pasaulyje minima kaip tarptautinė Raudonojo kryžiaus diena. Tiesa, musulmoniškose šalyse Raudonojo kryžiaus analogas, kaip žinia, Raudonojo pusmenulio organizacija. Nuo apskritai Raudonojo kryžiaus judėjimo pradžia laikomi 1863-ieji, kuomet įkurta tarptautinė sužeistųjų kare pagalbos tarnyba ir šiandien jau tapusi didžiausia pasaulyje humanitarinė organizacija. Humanitarinės idėjas daug dešimtmečių puoselėja ir Lietuvos Raudonasis kryžius. Na ir tarp šiai dienai skirtų renginių norisi paminėti jau trečius metus iš eilės Vilniaus miesto Raudonojo kryžiaus jaunimo organizuojamas orientacinės varžybas Vilniaus mieste, kurios skatina atliekant įvairias užduotis ne tik atrasti Vilnių, bet ir geriau susipažinti su Raudonojo kryžiaus veikla. O renginys numatomas gegužės 12-ąją, bet registruotis komandoms jau galima jau šiandien. Gegužės 8-oji yra ir Lietuvos muitinės diena. Lietuvos nepriklausomybės laikotarpiu 1919-aisiais įsteigtos pirmosios 7 muitinės prie sienos su Vokietija, o tų metų gegužės 8 dieną įsigalioja laikinieji Lietuvos muitinių įstatai. Tarp juos pasirašiusi jau buvo ir prezidentas Antanas Smetona. Taigi ši diena ir laikoma Lietuvos muitinių teisinio funkcionavimo pradžia. Tiesa, atkurtos nepriklausomos Lietuvos muitinė pradėjo veikti 1990-aisiais. Taigi šiandien galime pasveikinti būtent Lietuvos muitininkus. Štai tokie šios dienos ypatumai. Šiandien atsisveikinu ir iki rytojaus. Geros dienos!